Lietuvos patriarcho daktaro Jono Basanavičiaus laidotuvės, vykusios 1927 m. vasario 21-ąją, buvo diena, kai visoje Lietuvoje buvo sustabdytas eismas, nedirbo mokymo įstaigos, gaudė sirenos ir skambėjo bažnyčių varpai. Archyve saugomas vienas iš seniausių Lietuvoje išlikusių originalių kino filmų, unikalus savo turiniu – tai kino siužetas apie patriarcho laidotuvės. Latvijos kinematografininkų sukurta kino juosta suteikia galimybę pamatyti pagarbos Jonui Basanavičiui ir gedalo išraišką. Iškilminga laidotuvių procesija su gėlėmis, vainikais bei atsisveikinimo kalbomis. Kino siužetas Lietuvos patriarcho daktaro Jono Basanavičiaus laidotuvės tai kone vienintelė proga pažvelgti į tuometinio Vilniaus vaizdus. Panoramą nuo Gedimino kalno, paties Basanavičiaus gyvenamąją vietą, jo biblioteką, Vilniaus arkikatedros grožį, didžiosios ir pilies gatvių fragmentus, tokius kokius matė pats patriarchas. 2007 metais kino siužetas buvo pripažintas nacionalinės reikšmės dokumentu ir įtrauktas į UNESCO programos Pasaulio atmintis Lietuvos nacionalinį registrą.